Sveiki, draugai, mano vardas Vadimas Zidas, tai yra 10-as, yra jubiliejinis mano klausimų atsakymų video. Nieko nedelsiant, iš karto pradedu atsakinėti jūsų klausimus, nes žinau, kad jūs mėgsta trumpai, drūtai. Taip, pirmas klausimas, kuris surinko, tu aš jums pasakysiu, kuris surinko 56 laikus. Sveikas Vadimai, žinau, kad jau kelius metus dėl vienų ar kitų priežasčių nevartoju alkoholio, tačiau jeigu pasitaikytų progą, sulauktų skambučio iš rimto verslo partnerio, kuris pasikviestų aptarti reikalus prie brendžio butelio ar pasirašytų. Jeigu taip, ar jaustumėsi nekaip dėl to, kad reikėjo atsisakyti savo principų. Ačiū už atsakymą. Dėkui tau už klausimą, Kostai. Iš tikrųjų, tai šį klausimą, kaip ir vienas bičiulis jau atsakė komentaruose, kad aš šį klausimą jau atsakinėjau, bet atsakinėjau jį taip labai paviršutiniškai, sakykime, savo pirmame podcast'e, Zizas Oner. Jeigu nežiūrėjote jo, tai aš paliksiu nuorodą, bet nepasižiūrėkite, tai yra dar vienas podcast'as, kuriame dalyvauju tik tai vienintelis aš, jokio pašnekovo neturiu. Taip, aš jau tenai sakiau, kad jeigu tektų, jeigu dėl to, jeigu būtent tas, sakykime, išgėrimas kažkiek brendžio su kažkokiu verslo partneriu, šiaip dėl kažkokiu tam tikrų rimtų tikrai priežasčių, tai jokių problemų ir aš iš tikrųjų netgi neatmetu galimybių, kad galbūt po 10 metų, galbūt trumpiau, galbūt po 5 metų, galbūt pas mane atsiras kokia nors nauja, sakykime, tradicija, ten, sakykime, penktadienį, šeštadienį ar dar kažkada susitikus tik tai su draugais, sakykime, tiesiog atsigerti taurę vyno arba ten 50-100 gramų brendžio, nežinau, galbūt, aš noriu sakyti niekada, nes, kaip ir sakoma, niekada nesakyk niekada. Beje, kaimynai grežia, tai sorry dėl garso, draugai, jeigu šiek tiek jums sutrūko. Taip kad atsakymas tavo klausimą, aš manau, kad ne, tai nėra principas. Nevartuoti visiškai alkoholio, būti abstinentu, tai nėra principas, tai yra tiesiog gyvenimo būdas ir tiek. Gyvenimo būdai keičiasi. Būdamas 19, aš vartojau daug alkoholio, būdamas 21, 22, nustojau visiškai vartoti. Tai tiesiog gyvenimo būdo pakeitimas ir viskas, taip kad viskas yra iš tikrųjų įmanoma. Taip, kitas klausimas. Kitas klausimas surinko 4 laikus nuo Eriko. Ką manai apie šiuometinį švietimą Lietuvoje? Ką jūs keistumėte, jeigu būtumėte švietimo ministru? Iš tikrųjų, tai švietimo ministru niekada nebūsiu, nes nieko neišmanau šitoje srityje. Ką aš keičiau? Aš turbūt bandyčiau keisti pačius mokytojus, bet kaip pritraukti jaunimo mokytojų, ten sakykime, 30 iki 50 metų, kad būtų mokytojų, nu gal iki 5-5 metų maksimum, ne, kadangi žinios jau pastoviai keičiasi tas požiūris, ypač 60-mečių, 70-mečių požiūris į gyvenimą, jau jis yra visiškai skirtingas nuo jaunimo ir dažniausiai yra tas didelis nesusipratimas, kada tarp mokytojų ir mokinio. Aš bandyčiau kažkaip jaunimo pritraukti, kad jie būtent taptų mokytojais, kaip tai padaryti, kaip juos motivuoti, aš manau, kad pinigais. Aišku, jeigu jiems mokėti bent jau po gerą 1000 eurų, tai jau būtų jiems nebloga motivacija, nes kaip ir darbo nėra pernelyg daug, tu dirbi iš vienos pusės ir fiziškai, ir psichologiškai, nu fiziškai, pavyzdžiui, kiekvieną dieną ten paisi sąsiuvinius, kuriuos reikia patikrinti, tamo darbus žmonių ir taip toliau. Psichologiškai, jo, nelengva irgi kiekvieną dieną šimtais žmonių suvaldyti. Bet vis vien, bandyčiau pritraukti jaunimą, nes jaunimas supranta jaunimą ir viskas, jie kalba viena kalba, sakykime, o tikrai ne 3-4 turbūt nebūna, bet 2-3 dešimtmečių ir daugiau skirtumas, tai tikrai nieko gero neprineša būtent mūsų mokyklų. Ir bandyčiau vesti naujas disciplinas. Vėlgi, tas pats finansinis raštingumas, apie kurį mes kalbėsime, tik tai jūs pamatysite šį podcastą tik tai po savaitę su Jurijų Slavo, kalbėjome apie finansinį raštingumą. Tai yra kaip valdyti, ne kaip uždirbti milijoną, kaip valdyti tuos pinigus, kaip neimti paskolų, ypač greitųjų paskolų, ne, kurios kenkia, sakykime taip, kaip užsidirbti daugiau ir kaip dalį kažkokį tai bent jau atsidėti, kad jaustumėte saugiau, kad galbūt investuoti tą kažkokį tai dalį būtent jūsų atlyginimą ir taip toliau. Tikrai kažką daryčiau su fizinių lavinimų, nes fizinių lavinimo pamokos yra tiesiog baisios, ne tiesiog duoda, nu, bent jau pas mus taip būdavo. Dažniausiai duodavo tiesiog kamuolį tai būtų, arba futbolą, arba krepšinio kamuolys būdavo duodamas ir viskas. Ir varykit, draugai, darykit, ką norit. Bandyčiau įvesti kažkokią discipliną, sakykime, tą patį darbą su savo kūno svoriu, anatomija. Būtent judesių anatomiją, ne biomechaniką parodyčiau, kad pavyzdžiui, ką daro bicepsas. Bicepsas yra tai raumuo, dvigalvis, jis yra patirtinės. Čia ką jis daro, jis sulenkia ranką ties
alkūnės sąnario, ne, bandyčiau parodyti kokius pratimus, kodėl tai reikėtų daryti. Ir tikrai, tikrai, su pirma, tai pakeičiau visą mitybą, visoje valgykloje, visose mokyklose, nebūtų nes jokių bulbio košių, nebūtų jokių tenais nesąmonių, visiškai, nebūtų pardavinėjami nes čipsai, saldumynai. Būtų maitinimas nemokamas, nu aš bent jau pasistengčiau taip padaryti ir būtų daug daržovių, daug vaisių, kokybiškų angliavandenių, tokių kaip grikiai, ryžiai, avižos, pirminės kruopos ir taip toliau, ir būtų kokybiški baltymų šaltiniai. Tai vištiena, vien labai brangi, kalakutas, galbūt jautienos kažkiek, kiaušiniai, pieno produktai, kažkas tokio. Bandyčiau, kad vaikai jau bent jau mokykloj sveikai maitintųsi. Ir aišku, pasakočiau apie tai, kaip reikia sveikai gyventi, reiškia, kad nereikia vartoti limonado arba labai didelio jo kiekio, čipsų, saldumynų, alkoholio, narkotikų, kas tai yra iš vis, kas tai per narkotinės medžiagos, kodėl jis sukelia priklausomybę, kodėl rūkimas yra blogai. Bandyčiau tiesiog jų suprantamą kalbą su jais bendrauti ir jiems būtent taip, sakykime, juos taip įvesti į gyvenimą ir būtent taip jiems padėti po to orientuotis gyvenimą žymiai lengviau. Taip, ir trečias klausimas nuo Balvono. Balvonas vieną kartą užduoda labai gerą klausimą. Ar kada pagalvoji apie mirtį, kad kažkada viskas pasibaigs, pasidaro apmaudu? Iš tikrųjų, Balvonai, aš jau N kartų sakiau, kad man apmaudu pasidarytų tik tai turbūt jeigu vienu atveju. Jeigu aš būčiau neteisėtai už kažką apkaltintas, sakykime, ir aš netekčiau savo gyvybės, arba būčiau tapčiau neįgaliuoju, arba man tektų atsidėti, sakykime, kalėjime kažkiek metų. Dėl visiškai, sakykime, ne mano kalties. Taip tada būtų man labai apmaudu, kad aš savo gyvenimą prašvaisčiau veltui. Todėl aš dabar, sakykime, nuo 25 metų pradėjau daugiau dirbti, daugiau domėtis, daugiau skaityti, nagrinėti, žiūrėti, mokyti, daryti, veikti, kurti, planuoti, kažką tokio. Aš bandau maksimaliai išspausti iš šito gyvenimo, iš tikrųjų pasiekti vienokių tikslų, po to kitokių tikslų. Bandau išspausti iš šio gyvenimo viską, ką galiu, kadangi aš iš tikrųjų ir ne tik aš, bet ir kiekvienas iš jūs tiesiog nežinot, kas jūsų laukia rytoj arba netgi po 15 minučių už kampo kažkur. Na, jūs niekada nežinot. Jūs galite visą gyvenimą teisyklingai maitintis, jūs galite visą gyvenimą sportuoti, nevartoti alkoholį, bet tiesiog netyčia nukris jums plytą ant galvos ir gyvenimas pasibaigs. Mano manimo, kad būtų man labai apmaudu ir šiaip man yra apmaudu dėl kitų gyvenimo švaistimų ir sakykime, kad tokiais atvejais, kada ateina 70 metų, 80 metų ir žmogus ateina jau į paskutinę, sakykime, paskutinę savo kelionę ir jau prieš mirtį jisai supranta, kad iš tikrųjų nepadarė to, nepadarė ano, nepadarė kažkokių veiksmų, verslo, kažkokios tai idėjos neįgyvenė, nepiešė, nedainavo, nekūrė, kažką tokio nestatė, nedarė vien dėl to, kad bijojo, kad kažkas jam pasakys, kad tai yra neteisingai, kad tai yra negerai, kad jis to nemoka daryti, dėl negatyvų, dėl heiterių, dėl nepalaikymų ir taip toliau. Ir kad visą gyvenimą žmogus ten, sakykime, dirba nuo 8 iki 5, po to ateidavo namo, pavalgydavo, žiūrėdavo televizorių, arba skaitydavo vien tik tai laikraštį, arba sėdėdavo kažkur kieme su savo draugais ir vartodavo limonadą arba alkoholį ten ir, sakykime, tiesiog šnekučiuodavosi ir viskas. Man tai yra gyvenimo švaistimas. Per gyvenimą, mano manimu, reikėtų apkeliauti visų pirma visus žemynus, pasižiūrėti, kuo daugiau įvairių šalių, jas aplankyti tas šalis, pabendrauti su kuo daugiau žmonių, įvairiapusiškų žmonių. Pabandyti save įvairiose sferose, kūryboj, versle, mokymus, nu absoliučiai visur. Maksimum spauskit, ką jūs tik tai galit ir aš manau, kad tai yra gyvenimo prasme ir aišku, kažką sukurti. Nekenkti kitiems, ne tai, kad netgi nekenkti kitiems, bet kažką sukurti, kažko padėti, galbūt gerų žodžių, galbūt video, galbūt daina padės, kažkam padės, sakykim, galbūt tai eilėraštis, galbūt sukurtas kažkoks filmas, mini filmas, klipas, galbūt tiesiog kažkur kažkam ir kuo dažniau ištiesta ranka, sakykim, kada kažkam reikia pagalbos. Tai aš manau, kad va, tokia yra gyvenimo prasme ir jeigu tu tiesiog gyveni teisyklingai, teisingai, tai manau, kai ateis laikas, kai tu jau atsisveikinsi su, bent jau su šiuo gyvenimu šioje planetoje, tai apmaudu neturėtų būti iš tikrųjų, Balvonai, neturėtų būti. Draugai, ačiū Jums už klausimus, tai buvo 10-as video, aš labai laukiu dabar po šito jubiliejinių video labai įdomių Jūsų klausimų, labai įdomių, labai nestandartinių, labai netradicinių tokių klausimų ir dar kartą primenu, aš atsakinėjau kiekvieną savaitę į top 3 labiausiai užlaikintus klausimus, taip kad jeigu Jūs dabar turite įdomų klausimą, būtinai palikite jį komentaruose, o jeigu Jums patiko kažkieno kitas užduotas klausimas, tai paklikite jam like ir švit, šiam video, jeigu laiko nepagalėsit, irgi bus super, o jeigu pirmą kartą matot mano veidą čia, tai iš vis draugai, būtinai užprenumeruokit kanalą, nes kaip matot, čia mes šūdo nemalom, mes su jumis bendraujam, apsikeičiam informaciją, apsikeičiam kažkokiam patirtim ir aš bandau jums suteikti kuo daugiau naudingos informacijos. Iki!